FreeBSD operacinės sistemos degimas. Degimas vykdomas iš instaliacinio disko, kurį galima atsisiųsti iš freebsd.org svetainės. Spaudžiam mygtuką Enter ir palaukiam, kol sistema užkraus degimo aplinką. Pasirinkam šalį, kurioje gyvenam, Lithuania. Ok. Klaviatūros išdėstymą rekomenduojame rinktis VS. USA ISO. Rekomenduojame rinktis standartinę instaliaciją, kad būtų įdiegti visi reikalingi paketai, kurie standartiškai priklauso operaciniai sistemai. Tai čia yra Unixinis F-diskas. Komandos skirtingai nuo dosinio F-disko yra pateikiamos apačioje ir matomos visos, ir jos vykdomos spaudžiant raides, o ne skaičius. Taip, rekomenduojama rinktis visą kietąjį diską. Spaudžiam A, Use Entire Hard Disk, nes šitame kompiuterį nebus jokių kitų operacinių sistemų diegimo, tik tai viena šita FreeBSD operacinė sistema. Taip, baigti darbą su Unixinio F-disk redaktoriumi, spaudžiam mygtuką Q, finish. Jeigu šitame kompiuterėje būtų keletą operacinių sistemų, reikėtų dėkti boot managerį arba kitaip į krovos valdyklį. Tačiau šiame kompiuterėje bus tik tai viena šita FreeBSD operacinė sistema, todėl rekomenduotina nedėkti jokio kito boot managerio, nes tiesiog krausis tik tai viena operacinė sistema. Taigi renkame standartus. Dabar reikia sukurti particijas. Vėlgi yra komandos pateikimos apačioje. Rekomenduojama neįgudusiam vartotojom leisti Unix operacinį sistemai pačiai pasirinkti particijas, jų dydžius, nes Unix dar naudoja swap ir kitas particijas, kurios reikalingos darbui su operacinė sistema. Spaudžiam A mygtuką kaip auto defaults, kad jinai pati tuos nustatymus ir sukurtų. Įgudusiam vartotojom galima atskirai kiekvienam vartotojui, kiekvienai programai sukurti atskiras particijas. Tačiau dabar mes pradžiai naudosim, kad Unix'as viską padaro pats. Auto defaults. Use auto defaults. Taip. Tas pats mygtukas, ta pati komanda Q, kuri reiškia finish. Matom, yra sukuriamos particijos ir jų dydžiai. Taip, Q. Taip, dar kartelį reikia pasirinkti įkrovos tar instaliacijos būdą. Mes renkamės viską, kad jis ir sudėtų, kas reikalinga. Taigi spaudžiam All. FreeBSD operacinė sistema turi programinės įrangos pasirinkimą labai didelį. Programinės įrangos pasirinkimas dažniausiai ir diegimas dažniausiai vykdomas naudojant portų kolekciją. Todėl galima pasirinkti, spaudžiant mygtuką Yes, kad būtų įdiegtos visos nuorodos, kaip galima naudojant portų kolekciją parsisiųsti programinį įrangą skirtą FreeBSD operacinį sistemą ir ją įdiegti. Jeigu mes nenaudosim jokios kitos programinės įrangos, arba ją dėksim iš kompaktinio disko, rankiniu būdu parsisiunčiant iš interneto, tada spaudžiam mygtuką No. Tačiau dabar rekomenduotina spausti Yes, kad būtų įdėkta visa portų kolekcija ir kad mes galėtumėm iš portų pasirinkti ir paprastai įdėkti programas į šitą operacinį sistemą. Taip. Tada grįžtam į ankstesnį meniu, spaudžiam Exit this meniu ir yra pasirinkimas šaltinių, iš kur mes dėksim FreeBSD operacinę sistemą. Ją galima dėkti, matot, iš FTP, iš kitos dosinės particijos, iš diskelių, iš USB įrenginio, arba tiesiog iš FTP serverio, HTTP serverio. Tačiau, kadangi mes dabar dėgiam iš kompaktinių disko, ją užsukrom iš kompaktinių disko, todėl ir renkam CD, DVD. Spaudžiam OK. Paskutinis
paskutinė galimybė atsisakyti diegimo, tačiau mes jos neatsisakysim, taigi patvirtinam, kad viskas, ką mes parinkom, yra teisinga, korektiška ir spaudžiam jas, kad diegimas prasidėtų. Ir palaukim, kol operacinė sistema bus įdiegta. Diegimas vyksta o tokioje aplinkoje. Operacinė sistema FreeBSD įdiegta. Dabar reikia ją sukonfigūruoti, tai yra atlikti keletą konfiguracinių veiksmų, kurie atliekami po sistemos diegimo, spaudžiu mygtuką OK. Pirmiausia, reikia sukonfigūruoti tinklą. Šis dialogo langas klausia, ar mes naudojam tinklą Ethernet architektūros. Mes spaudžiam Yes, taip, nes mūsų tinklas yra Ethernet architektūros. IPv6, tai yra šeštos kartos IP adreso, šiuo metu kolegijoje nenaudojam, todėl spaudžiam No. IP adresai yra suteikiami kolegijoje naudojant DHCP serverį, todėl mes spaudžiam Yes, kad operacinė sistema kreiptųsi į DHCP serverį, kad gautų IP adresą. Spaudžiam Yes ir laukiam, kol suras DHCP serverį. Taip matom. Yra priskiriamas IP adresas. Matom DHCP serverio adresą, DNS'o ir priskiriamas IP adresas 2.2.18 šiuo atveju šiam kompiuteriui. Būtinai reikia host laukelyje įrašyti kompiuterio vardą. Būtent taip atrodys šito kompiuterio vardas. Pavyzdžiui, Donatas B, tarkim. Šito kompiuterio vardas bus Donatas B. Ir spaudžiam mygtuką OK. Jeigu mes naudosim šią operacinę sistemą kaip kažkokį įrenginį internetui tiekti, reikėtų spausti jas. Paskaitų metu mes to nenaudosim, spaudžiam No. Kitų tarnybų mes diegimo metu irgi neįgalinsim ir nekonfigūruosim, visą tai mokysimės daryti rankiniu būdu vėliau, todėl praktiškai galim sakyti visur spaudžiam No. Taip. Dirbant su grafinės sąsai pelės nepreiks, tačiau kai dėksim grafinės aplinkas, tada pelės reikės. Tai spaudžiam Yes. Viskas, diegimas ir konfigūravimas baigtas. Spaudžiam Exit This menu. Mes programas galėtumėm dabar diegti, spausdami mygtuką Yes iš portų, tačiau, kaip minėjau, visą darysim rankiniu būdu vėliau, todėl spaudžiam No. Labai svarbus dalykas yra vartotojas. Pagrindinis Unix ir Linux operacinių sistemų super vartotojas, tai yra super administratorius, yra root. Tačiau yra galimybė sukurti vartotoją, kuris bus turės kitą prisijungimo vardą ir turės pakankamai didelės administravimo teisės, tačiau didesniems veiksmams vis tiek reikės įvesti root slaptažodį. Kadangi mes mokomės dirbti su root, todėl šiom paskaitom dirbsim root ir jokių kitų vartotojų nekursim, spaudžiam No. Taip, dabar spaudžiam OK ir įvedam root slaptažodį, tai yra pačio superadministratoriaus slaptažodį. Ir jį būtų gerai, kad nepamirštumėt. Taigi, vedant slaptažodį, jokių šešių žvaigždučių, jokių kitų simbolių nesimatys, tiesiog matys tuščias laukelis. Todėl labai svarbu yra vesti teisingai, jį pakartoti ir nesuklysti. Taip, pakartojom. Taip, viskas tvarkoja. Taip, tada spaudžiam Exit Install. Išjungiam kompaktinį diską, išimam kompaktinį diską ir spaudžiam Yes, tada operacinė sistema persikraus ir užsikraus
mūsų įdėkta FreeBSD operacinė sistema. Kraunasi operacinė sistema. Prisijungimo langas. Prisijungiant rašom vartotojo root, būtent to vartotojo vardą, kadangi, kaip minėjau, mes dirbsim root vartotojo aplinkoje. Ir slaptažodį. Čia vėlgi šitame lange slaptažodis nebus rodomas. Taip, prisijungiam. Matom, čia vaizduojamas kompiuterio vardas, kurį sukūrėm. Ir galim pradėti dirbti su šia operacinė sistema.